Paskutinė kulka nupisau. Emka kas nors nori? Lik čia nežiūrėjau. O, vienas priserijos, pažiūrėk, kas tai. Pindip, pažiūrėk, kas tai. Ba. Ir lasės longi. Arba, žiūrėk, į top midamą gali. Yra. Cheater į ban. Cheateris. Nespėjau jį nušauti. Tačiau vėl gai longai. Kabli! Tik lygiausias. Tik... Du midę, du longę kitą. Yra saitą. Jumpshot? Nu. Opa.